Nereikia tuščių pasileisti. O tai nesudėlės jums pasluką? Jie ten jau labai daug yra. Sipilkite gali. Supilk duok atsigerti, močiutė. Močiutė jau nori labai gerti. Dabar duosiu močiutei atsigerti ir visur. Nu tai paskui nečiupsiu puodelį, tau jau išleisiu sultis dabar. O, pilna. Sekantis puodas. Čia tokį patį didelį puodą. Triušių gaminimo kooperatyvą. Toks juodas yra. Ne, gali padėti. Pateisink puodą. Išstojai čia mūsų.
O, išleisti jau sultis, pažiūrėkite. Nieko tokio.